Sveiki, aš Andrius Pauliukevičius. Anksčiau ruošdamasis varžyboms ir fotosesijoms savo knygų viršeliams labai kankindavausi. Atlikinėdavau labai sunkius pratimus pilvo presų ir apskritai man treniruotis būdavo labai sunkios ir sudėtingos. Ir laikydavausi labai griežtos dietos, valgydavau beskonę vištieną, tai yra popieriaus skonio vištieną. Ir netgi tai darydamas nepasiekdavau jokių trokštamų rezultatų ir sixpack'o taip ir nematydavau. Ir tik dabar aš supratau, kad taip kankintis nereikia. Ir žiūrėkite, kaip aš tai darau. Kiekviena šeimininkė, namų šeimininkė turi kepimo popieriaus, kuris laiko temperatūrą. Tai štai kaip aš dabar tai darau.